kad jie čia įtė pis mane, mat, kad jis skaitėsi čia tas sodimas, čia laglupstavė, čia gerai krapšimą davaliai. Ir tada mes vėrėm, davė jau kapšim laiku, po langu, tam su buvo, tai čia du siūlai negali įverti, reikia juos dar pataisyti. Alena Paulauskaitė, gimėjau Zūbiškių kaime. Nu ką dabar tai jau sakė? Koks rajonas? Kaišiadorių. Kaišiadorių rajonas? Taip. Ir toliau, kas tėvai jūsų buvo, ir ar didelė šeima buvo, papasakokit apie savo šeimą. Nu kaip buvo, buvo penki vaikai, aš buvau antra, vyriausia sesuo mirė. Man buvo 19 metų, kai jie mirė. Nu, pastu buvo aš antra, brolis buvo Vytautas, paskui Antanas ir Onutė. Aš Zūbiškių mokyklą lankiau, nu, buvo dvare pas Ponką, mes sakėm. A paskui mūsų tėvai pastatė namą ir pakėlė tų mokyklį mūsų naman. Ir aš paskutinius metus jau savo name ketvirtus skyrių baigiau ir egzaminus laikiau Bertešiūnų mokyklai. Nu, kaip aš pabėgiau, kaip anksčiau, keturis skyrius vadina. Aš pabėgiau mokyklai, jau buvo apdovanojimai, tai diplomai, ką jis sako, dabar jo pažymėjimai. Ir tų dienų Rusas peržengė Lietuvas, jų bežį okupavo Lietuvą. Tai mums buvo surošta tokiai vakarėlė, tenai iššoka, mokytais, žmonės, ir kaimynai, vaikai, bet iššoka, dainavo, atvažiavo. Jau, nu kaip, dėdės sūnus, jis buvo jau misterijai gyvena ir klausia, kol tipas Zygmo, mano tėvys buvo Zygmas, sako, kol pas Zygmo taip griežia ir dainuoja. Tai dėdienė sako, kad tu dabargi čia išlaistuvės. Tai tada atėjo dėdienė ir pasakė mokytojai, kad jau okupavo Lietuvą. Tada jau pradėjo visi verkti. Jau nešoko, ali verkė. Man tada buvo jau paskutiniai metai, toj mokyklai, kur mes laikėm egzaminus, buvo jau pastatyta valdiška mokykla ir ją per tų karų sudegino, tų mokyklą. Tenai mažai veikė labai, aš tą mokyklą jau buvo dviejų aukštų mokyklą, iki tenai egzaminus laikiau. Na, paskui padarė mum išlaistuvės. Menų senelis gerai visų, tik viena senelė mamas, tai ne viena, tai mama liko 12 metų, kiek jau išlaitė. Tai babutį labai gerai žinojau, ar tėvelės jau tėvai, tai buvo Bučionys, mūsų tėtis iš Bučionių. Tai dėdukas jiems nupirka 20 hektarų žemės Zūbiškį ir du brolius atkėlė Zūbiškį, a du paliko Bučionysį. A seserės buvo keturias, jau tėvelės seserės keturias, na, tai viena buvo nu, nebėlė, tai toj liko namuose, kitas ištekėja, nu, jau kaip anksčiau pasaugas dėduką galė, labai dėduką, kai prisimena, buvo sūsės, jis buvo eigulys. Tai vadina anksčiau ne eigulys, alėmumi vadina straukutės, strauka. Nu, jis gyveno pasiturinčiai, namas buvo jau ant grindų, nu, kaip anksčiau buvo stancijoje, kamara. Tai aš labai, ababutė tai labai daug nemenu, tik vieną kartą namumi dabuoja pas mane namuose, a mama su ta tėdeliu buvo nuvežiavęs prie apresnų atlaiduosną. Ir pasikė, kad atvažiavo mama, jį iškirtai išvežimą, visus susižeidė, tai jau mama ateis atvažiavęs gaudėje, a to jau mačiutė mūsų, mamas barėsi, kam tu tos vaikus klubdai, kaip anksčiau gi vaikus klubdo kamposną, kiek vaikų tie kampu, na tai mes klupėjom, a to jau mačiutė, mama barė, Ansa sakė, kam tu tos vaikus jau klubdai. Ir paskui po to jį nuvėjo pas savo dukterį Pakarniškiną, jie tenai apsirga plaučių uždegimu, kaip ten nežinau, kaip anksčiau buvo. Paskui tėvelį su broliu, ją nere atplukdė Bučionysną, jie tenai jį gulėjo lūvai toj stancijai. Tai mes su mama išėmė iš bažnyčios, nu aš ne, kiek aš metų buvau 7, tai kiek, tai dabar jau kita dėdienė, kuriuo gyvena, klausia, mama, ar žinai, kas aplankė. Tai jau toj babutė sako, žinaugi, sako, Ansė, jo namas, vadina Ansė, jau nebėt Ansė. Nu, a tada, kai buvo laidotuvės tos jau mačiutės, tai buvo daug žmonių ant kiemą ir kaip vienoje vietoje buvo namas,
kitoje vietoje buvo svirnas, kaip anksčiau. Nu, buvo tvorasgi kaime, nu, Bučinių kaimas buvo didelis, aš labai tą kaimą gerai prisimenu. Ir aš ant laidotuvį buvau, ale aš žinau, kol man nemačiau, aš to numirėlė pašarvotą jau to. Tik tai žinau, kad atėjo jauniausias sūnus, kariuomenį tarnavo poligone, čia, nu, šitam pačiam poligone. Tai jis, karstas buvo pastatytas ant kienė ir buvo nudažytas, anksčiau maža kas dažė. Tai tas jau dėdė atėjęs iš jau kariuomenės, tik aš žinau, kol aš čia prisimenu, kad Andriukas paligrabų tu verkė. Va tiek aš prisimenu. O kokia spalva buvo karstas nudažytas? Rudai buvo nudažytas. Rudai? Rudai. Ar jau buvo karstas dažytas, jis stovėjo kienė, jisai džiavinamas, aš čia žmonių buvo kienė, o kol mani nelaido kambarint, aš nematiau bačiutės pašakotas, bet aš gerai, man šitie tokie buvo. Nu, dabargi nuotraukos yra pasami, kaip anksčiau tokias kepurytės nešioja, čia tuos varankogalius jau nešioja jį. Už tai, kad jau jį buvo tokia, lyg, nu, kaip sakyti, Aigulio žmona, kaip anksčiau vadina, kad Stralkienė, tai jai gyvena neblogai. Matai, kad nupirka 20 hektarų žemės ir toms jau dukterim pasovės davė ir jau brolis rado tų archyvę tų dokumentų, kur dedukas pasirašys, kad va jau sūnus sutvarkė ir dukterim išmokėta. Tai šito gerai jau, dabar jau brandiukas tas, kuriuo dabar mirsi, jisai jau buvo rado archyviai, pasakė, taip, aš sakau, mačiau, būdavo, kai buvo išvežiuom bažnyčiam, tai mamai kitos mažesnius vaikius augina. Aš su tiečiu važiuodavau bažnyčiam. Į tą mačiutę, to ječiūnų mačiutė mamas būdavo pasame, tai mums jas važiuodavom bažnyčiam ir užvažiuodavo pas dedukui pasivičiuoti. Ar jeigu manį kažkai, kol aš tuos, nemenu to kambarį, stansiją žinau, kad pirminė tokia buvo per visų grinčių, kaip anksčiau buvo čia vienas galas kitas, čia stansio kamara, čia tas gyvenamas namas, tai ko to nemenu. Nu, tai tada to pabūnam, mes paskui važiuojam namu, tai kaip važiuoju kaimas didelis, į kokių tai raštų pridėta vis būna grėviuose, to, kaip vadina anksčiau, ne gatvės, ar kaip jas vadina. Dabar susimaišiau, kaip jas vadina. Tas tukelė. Nu, tai tada ant vienų tų rūstų moteris sėdė, ant kitų vyrai, a vaikų pilnas kaimas lakstydavo, tai šitą labai gerai menau tų kaimą, tada atvažiavim namų, jau po pamaldų, tėvelis pasivaišė namus pas dedukus, tada vežė namų, tai va tai būdavo. Bažinčiam labai veždavo, a kaip mama eidavo, tai mama eidavo piešti, mums piešius vesdavo. Sakykit, prašau, tai kiek vaikų jūsų šeimoje iš viso buvo? Taip? Penki vaikai, jūs esate antra. Aš antra. Ir dabar jūsų seneliai audė, ar močiutė audė, ar mama audė, ar kas jūsų šeimoje audė? Visas audė, jį močiutė audė, to jau tėvelė, to jau močiutė, kur jau sako, jau mirė, žinojau. Tai buvo labai audėja, labai vertėja. A to jau ječiūnų mamas, nu tai anksčiau visas mokėja, bet buvo irgi jau mamas, mama, irgi buvo labai tokia nu, visam kaime, kad būdavo nu, vienas razumnesnis už visus, ar miršta žmogus, ar pašarvoti reikia, kad tai visai dava ir gėduoja, turėjo balsų labai. Tai jie nežinau, gal jau daugiau vaikų buvo, bet jos lieka trys seserys. Bet jūsų audė visi šeimoje, mama ir visos seserys audė. Audė Janė su mama, jos audė Janė buvo išmokyta siūti, siuvėjai buvo. Jau, nu, prieš tos karus, matai, buvo pradėjęs mokyti siuvėją ir pasidarė karas, ir paskui buvo nutraukęs, tada jau pabaigė. Nu, tai jis siuva ir mama jos audė, tenai, siuva, ką jos norėjo, aš tu daugiausia dažus ravėjau, kiaulas. Bet jūs audėt irgi? Nu, tai aš pradėjau audžiu tada, kaip jau Janė to jaudė ir mama man sakė, mokykis vaikė, anksčiau turėjai visas mokėti, kad jis šiandien paskui nemokėsi. Tai aš jau mani pasadienu už stulgą 15 metų, buvau, gal kaip jau išnėjau pakojas pasakiau. Nu, kiek paudėjau, bet nedaug, jau išmokau aužti. Na, a po to, kaip sesuo susirgė, ir žinau, kad buvo varstuotas tas, mes vadinam varstuotų, nestaklės. Nu, buvo kambarį ir buvo tokia mada, kad iki Velykų tų varstuotų išmesti. Kad jau būtų tvarka. Nu, tai mama išvažiavo su Janė ligoninė, tada man reikėjo baigti aukštį ir audiau. Tada viską, mokėjau tokius, nu ką, anksčiau drobės,
Kabadina Šerukus, paskui tokios vadivenus, nu, vadina Dirželas, Vasuknelana, tiem tokios, nu viską, anksčiau viskas buvo aukšta, jis įjuonai, ir va, tas švarkė, viskas aukšti buvo, nebuvo vaikų už ką pirkti, tai tada aukšti audėjau. Nu, pradėjau aukšti, paskui pasidarėgi tie kolkozai, kaip mes vadinam. Tada daudėjau rinktinius dyvenus su pusėsere, mums atėjau paskutinį, nu, tada jau išmetė stovus. Išėjom su mama tos stovus kliman, pastatėm ir nebuvo, kad daugiausiai reikia dirbti. Mama dirba ir aš dirbau, dar viską buvo pasami mokykla mūsų name, tai buvo valytai, kuriant reikėjo, paskui mokyklai pastatė kitą, tai tenai dirba, tai nebuvo, kad jau tada jausti ir nebuvo lienų, jau nedavė. O jūs vėl pradėjote austi, kada jau išėti pensiją ar kaip? Da gal ne, nebuvo jų pensija, aš tada dirbau mokyklai ir gyvėrėje. Nu tai tada, kai buvau kaukiai mažiau jie kūlūkin, tai mama audė su tokiai senutė, žinau, kad atėjo tokiai senutė, nu mamas metų gal irgi tokios, nu anksčiau buvo tokios moteris labai nu, draugiškas, tai jos abie dvi sėdė į šneką, kad labai kaip anksčiau audė ir sako, sarvatus audžia. Bet dabar jos šneka tarpusavį, aš girdžiu, kad kaip jos veria. Tai dabar viena kita skaita, va taip, va taip, va taip, o jie skaičia ką pavarė. Nu tada jos jau pradėjo austi, tai tada jau austi pradėjo pirka bobalų. Anksčiau tai jinai sinetė, jinai satauzinėja, ir vyną matauzinėja, bobalas nebuvo. O paskui, kaip kolūkė čia į galų, atsirado tos labai bobalas ir šilka, tada jie špekuliantės nešio pardavinė, tada pirka, jos pradėjo austi. Tada kitas audė ir mama audė. Na, po to, kai mama dabar apsena, jos ir gekis buvo negeras jau, tada aš pradėjau austi. Ir tada jau pradėjau pilnai austi. Dyvenus, paskui rankšlačius tuos tokius vaudėjau, nerinktus, ar čia, man gerai, tokius nerinktus. Nu, tokiai, va, kaip jau čia įskaitai, nerinkt ten keturinyčių. A čia va tas arvatas, kur mama su tai senute. Tai čia tos arvatas jos abidvi, ar jos matai prisiminė, kaip jos velė. Jos reikia mokėti irgi suverti, kaip va, dabar va, kad čia va, nu raštai tai kaip buvo, su iš tų raštų žiūri ir veri. Nu jos labai audė, labai patenkintas, na, po to jau pradėjau aš pati austiu. Man visakės apsilbankščiau, man akis gindėtas ir kitas, a tada niekas tokių mūsų gindėjo, dar nežinau, kad mama nematė labai, tai tada jau aš audėjau. Nu, tada, kai mama mirė, tada netinai, kur mama slova buvo, į maną, atsinešėm tos stovus. Nu, ir tada daugiau 20 metų, tai stovai stovė, nei iš nežinėm, nei vienikam, gal ir per visą laiką stovė tie stovai. Per visus metus ausdavot? Nu, tai kaip audė, jį, buvo karvės, buvo kiaulas, iš čia nauti reikėjo sudalė, kaip anksčiau gišieną, neprisisamdysi, tai reikėjo laukia kuolai, kad reikėjo eiti, tai vasarų mažai audė, nu, tai daugiau žiemą. Nu, paskui visą čia suaudėjau iki 82 metų. O jūs ausdavot kokius audimus, papasakokit? Kokius, da, visus kokius ausdavot, papasakokit? Na, tai iš pradžių audio, kur čia tas nežinau yra. Čia galiu mirti, čia. Pirmiausia, padėjau ant 12 nyčių. Na, ir aš taip buvo tai surašyta. Pradėjau tos 9 ausdė, paskui kitus. Tai pradžiai pradėjo 12 nyčių? Na, 12 nyčių, paskui 10 nyčių. Ant 15 sarvatus audėjau, a daugiau tai ne tik ant 15. Nu va dabar, va tai, va šitas ant 4, ne šitas ant 10 turbūt nyčių, šitas ant 4. Šitie irgi būna tokie va, sarvatai, ant 8 būna, ant 10 būna ir ant 12 nyčių. Nu, o čia irgi, už jūsų nugaros kas yra, kaip jie vadinasi šitie audiniai, už jūsų nugaros? Va šitie ir sarvatai, čia va divanai. Čia divanus? Divanus vaidai, tai čia ant 4 nyčių austa. O šalia? Tai buvo lengviausia ausinkeri. O šalia? Arba šitas, va, tai šiandien, jie, žinau, gali ant 20 lyčių, bet šiandien mamas pasuoginis. Tai mama jį labai jau gerbė, tik kad atvažiuoja kunigas kalėduoti užtiesę jį. Nu, kaip, tai kiek metų tam audiniu jau? Tam audiniu, tai aš nežinau, kad nu, tai mama ženėsi 20 metų, dabar jau mama ketvirtais gimus. Tai kiek vėdėlių metų, tai šitas darnės labai senas. Labai senas. Senas. Mama buvo 904 gimimo. 904. Ir tai mamas pasoginis čia. Tau čia, kaip aš menu, tau pas mamos spinti jis buvo. Į mamą jį gerbė ir anksčiau taip, nu kaip sakau, kunigas kalėduoja ir šventė, kokia užtiesi. A paskui vėl
špinam padeda. A vasarą buvo tokia mada, kad visus dzivinus dabar va... Ir čia tas... Va tas irgi senas. Bet tai vasarą... Šitas tas, raudonas senas. Tai irgi mums atėjo visai bus kaip 100 metų. 100 metų. Vasarą, kap ateina vasarą, būna saula, tai jau kap aš menu, jau kai aš menu, tai kožno vasarą mama išneša ant lauką, jos visus vadinasi skaita išgedina. Jeigu jai gulės, jai gulės, susiguli. O kaip išneša ant saulas, jai išdžiūsta, nu ir paskui per žiems pintą milgiržiai sudedant, tai dalykam, kalėdam užtiesia, a jau kiekvienai dienai tai buvo prasti, ar kad jos dabar vienas datoksai buvo prastas, tai misėjais pasienė, kas čia darim. Tai ši čia visi tie gražiai divonai čia jūs. Nu tai čia jau šiandien kaip pasakyt, nu tai va čia šitas servetas N8, o šitas mums yra ten 10 va. Dabar čia ant 4 šitas va, čia ant 4. Šitas irgi yra ant 12, nežinau kaip pati, yra ant 12. Turbūt ant 12 kaip įnyčių. Dabar kuriam parodyti, va tas ant 15 irgi įnyčių. Šitas ant 4. Neausdavo specialių divonų, kurie naudojami šarvojimui? Buvo, dabar namį turiu. Ir turit dabar tokių divanų? Tai toksai divanas. Toks divanas, aš žinau, dabar čia, aš nežinau, dariau tokį ir užžalą. Jis yra specialus šarvojimui skirtas? Nu, jisai buvo kaip, jisai buvo, nu, dėdai siūlis ataustam baltą. Jei tik nebuvo gyvovo, nes ten lininių baltų siūlį išbalina, į tų šarvavimui jėdai sataužia. Vai. Tai specialiai turėdavot namuose šarvojimų divanus? Ir kelis jos tokius turėdavot? Nu tai jis tik tai tas juodas buvo vienas. Už galą? Prie galą. Prie galą, kaip pašarvodavo, kur paveikslis. O čia aplinktų, kaip mes sakėm, lantų, anksčiau vadinu lantą. Nu tai tada jau būna tam skirti, balti. Balti divanai. Balti buvo, balti divanai. Ir čia užtiešta ant to. Matai, aš kaip mūsų Janį laidoje, mirė, aš tada buvo man 19 metų. Nu tai jos tigi... Senesnės dėti juos įruošė, tik aš jau žiūrėjau, nu jie anksčiau numėdėjau. Prausdavę anksčiau duot, ne aš jau netiek, kaip dabar tiek apšluost ar neapšluost anksčiau, taigi numėdėjau, anksčiau duot, ne šia šiaudų, padeda šiaudus ir visų prausė, paskui aprengė į to dedą, tai tu lanto, grabas būna nepadarytas, grabui daro tam, tą atsivežė jau savo dėdį, ir tas dėdė klaimė dirba tų karstų, nalė karstas baltas, a jau ją negulėje pašarvuota. Nu, kaip viena buvo jauna, nu, tai baltai parengta buvo ir tas toj lanta aplink apjuosta tokiais baltais. Nu, visarvetai, balti buvo, linais alinavęs atomą apjuosdavo ir užtiesavo čia viršui. Nu, jie taip gulėjo, su tūliu uždėta, į baltą aprengta. Nu, paskui kaip jau jauna, tai kaimas buvo Rusių, Šilanių, Buskūnų, tai tos jos merginas jau draugės. Jos atnešė vainikus, tokius ne tiek kaip dabar visokius, ale vainikai tokie, nu, prasti, nupinti. Ir jį kaip galėjo, tai vis tos vainikus sudėjo, tai tada galėjo kaip karste galėjo. Aplinkui apdėjo vainikus? Aplinkui apdėjo, taip jau galėjo. O jos ant galvos vainiko nedėjo ar ką nors tokio? Ant galvos tik buvo rūtų vainikėlis. Ji buvo netekėjusi dar? Nu, kad ne už tai, kad netekėjusi, kad mergina, dar 20 metų nėrė. A, taip. 3 metus sirga. Tai už tai rūtų vainikėlis, nes netekėjus. A, neturėjo jau jaunikį, jau būtų žianis, jis nalė apsirga, paskui lyg, kad taip nejodas irgi. Ir tūlis, jant tūlis, tai paskui ačiana į galvos, kad aš žinau, kad kur prisega rūtų. Kas yra tūlis? Nu, kaip, kad, nu, tad kur dabar jaunojas ledasi, kaip jos vadina. A, nuometas? Nuometas. Tai tūlis anksčiau vadina? Mes vadina tūlis. Mamas da tūlis buvo, kur mama jau... Žemėsi, tai tas tūlis pas mamą buvo ir buvo nie vainikės, bet čia tokios girliandas buvo baltas. Ale paskui tas girliandas mama atidavė vaikam žaištų draškiam. O tūlį mama savo atidavė laidoti dukterį? Nu, Žemėje. Ant laidotuvį atidavė? Ant laidotuvį atidavė savo tūlį. Toks gražus tūlis buvo. O baltus rūbus kokius, kaip lininius aprengdavo baltus, ar vestuvinę suknę kokią? Baltus mieska buvom jau tokių metų. Tai mes bažnyčiai neždavom vėliavas, kaip anksčiau vadydavo vėliavas, karūnas, jis su baltom suknelom. Nu, buvo tada sunkus labai kai, labai gėbo medžiagų nebuvo. Tai tada tu jai suknelį padarė ilgesnį, paėmė baltas šilkinės skarelas, siuvėja pataisė ir apelkai tų baltą suknelą. Balta šilkinė graži suknelą buvo. Uždėjo auksinį žiedelį ją rankų. Jaunas žmogus mirė.
Labai dvasias. Sunku pernešti buvo, nu, dabar, žinomai, dabar sunku pernešti, bet anksčiau irgi buvo, nu, apsidavėsi. Slapta ausdavo? Lau, ausdavo, nu, ir dabar jeigu sakai, kad niekam nepasakyti, nes jie patys, va, aš užsidavau audėvą. Vienu žodžiu, rusai pradėjo drausti ausdį. Nu, pradėjo drausti, aš kada aš dabar visau, kad tokia mano galva, nu, visą tai reikėjo patentų mokyčių. Nebuvo tada tų patentų. Tiesiog tai, draudė. Čia, buvo čia kokie mokesčius buvo, kaip jos vadina, nežinau. Mat, reikėjo, jeigu dabar tu audė, tu tu uždirbėjai, tai reikėjo mokėti. Siuvėje buvo žasliuose, nesuvė labai gerai, aš pati nešiau ją įsiūti. Tai jį audė, jeigu jį nuvėjini ją, tai sunku, nes žiūri pro langą, kas atėja. Nu, irgi medžiagas kavodavo, kad nerastų, kada ateis, kaip tikrina. Čia reikėjo kokius mokesčius mokėti. O sakykit, tai kaip tai siuvėje tai gali pasikavoti, o staklių tai nepakavosi, jeigu namuose pastatytų suvėdienį? Tuo aš dabar nežinau, kaip dėl. Aš žinau, kad iš jos atsakios dvi buvo moteris, jos audė ir jos bijoja. Tai tokius siūlus, kur pirdavo pas aš špekuliantės, kavodavo, nelaikydavo grinčiai. Da ir aš buvau nusipirkus tų siūlų, jų mama audė, tai aš pati žinau, kad nešiau šieną sukišo klaimaną. Tai kad gal, nematytų? Kad nerastų. Tam čia, žinai, gal už tai nebausdavo, gal jeigu savaužiu, gal nebausdavo, gal jeigu nusakymą, tai gal tada, nu kokius tai mokyčius reikėjo jausti, mokėti jau. Tai čia prie rusų? Prie rusų, jau. O kaip vaikas, jis buvo to, aš dabar nežinau, kaip tai prie vaikas, jis neįgai buvo. O prie kolchozų, tai jau tie mokyčiai buvo jau? Nu tai prie kolchozų galėjo jausti, kad turi laiką, o kad nebuvo laiką, nebuvo, kad reikėjo dirbti. Prie kolchozų nereikėjo mokėti už audimą? Kad mama prie kolchozo neaudė, iš pradžių, tai paskui, kai vyšė atensė, tada pradėjo. Bet kai turėjo laiko, audė, niekas nesikabinėjo. Ne, nesikabino niekas, ne. Galėjo austi. Tai prie kolchozo ramiai galėjo, tausti na, nebuvo. Na. Tik aš žinau, kam jis atgali gaudyti dabar šitą špekuliantę, kur tos siūlus. Anksčiau tų šilkinių siūlų nebuvo. Jinais ataudė, linais atmetė, linais ataudė, arba vilno. O čia už jūsų nugaros yra linais ataustas, linais atmestas? Linai sutausta ambovinas, o linai sutausta nėra. Nėra, čia viskas ambovinas. Čia ambovinas. Linais ir bovinas. Mhm. Tos daug kas sunešiuojau, daug kas muziedėdėjau, kai šį darysiną. Tai aš dabar, tačiau, kad linai sutausta nežinau, gal namus ar yra, ne tik tai žinau, kad tokie kursarvai, tai vadinasi, tai linais, anksčiau linais metė, linais sutaudė. O paskui, kai buvo bovinas, tai buvo labneta, linais sutaudžia tos sarvatus. O jūs sakykit, jūsų šeimoje buvo dainininkai, dainuodavot liaudės dainas kokias? Mama buvo dainininkė, dainuodava. A tėtis buvo, nu kaip aš nepasėti, aš inčyti labai. Mama buvo tokia viskis skupesnė, a tada buvo labai nuoširdusis, labai darbininkas buvo, labai viską gerai darė, žiedus darė. Jau tos auksinius, sidabrinius, būdavo atnešdavo jų jaunikiai jį darydavo. Nu, kužniai dirba, viską dirba. Kalvis buvo. Buvo kalvis, nu. A mama, nu, ausdavo, darbdavo. Tai mama buvo audėja, verpėja, mesgėja. Nu, ten buvo jau tokių mandrūnį audė, kad tau paėgėtų, kad tik aš su pusės ir audė, dar prieš kalbos ataudėjau. A mama ausdavo tokius vaprasus, ant keturinyčių, tokius visokius ataudžia, apmetalinais ir ataudavo, vilam arba. Nu, nešiotina, divanus, nugi būdavo tokiai, kaip vadina, ploščiai, dermiekais, nu tai vilnam ataužiai, vilnam apmeta, į paskui tuos milus deždavo suvelti, į paskui ploščius tuos siūdavo jau užsilėjus. Tai tokiai buvo dermiekis, mėda, jose ploščiai, tokiai lysų, kad iš šonais įbūdavo, kad važiuoja mama ar tata, kur ta mama turėjo tokią storų skarų, ten apsisupalė, kad nebūtų šalta, čia ant kojų sėdėdė divanų. A tata apsivalko tu ploščiai ir kalinius ilgus. Tai buvo įvaila, kai buvo. O ūkį turėjo didelį, daug karvių, turėjo dar daug gyvulių, turėjo... Nedaug turėjo žemės 20 hektarų. Ar jį buvo 10 hektarų zūbiškai, 10 sečiūnės, mamas pasuoginės. Nu, tai žemės buvo, ar jie gyvulių arklius, ar jie 3 kakiai būdavo, ar karvės mums ir 3 būdavo, ar galių, paskui dar koks tai telikas būdavo laikydavo. Labai tie man rūpėjo. Man dėpėt ne aš pašerškia tą, kus nedirba mama su Janė grinčiai. Nu tai man tokį kratinį padarė atnešiai karviai. O paskui pas mėgą buvo gamyklą, tai buvo tuos brogus, kad dabar žvelgdai kepti, o nemčiau nebrogą. Nu tai pripjaunys atškuvas
į tai blogą užpilėtų labai ką mes įsidome. Ar klamtai buvo jėdžias, išžalo vaiką, kad čia viena tos jėdžias pagabintas aukščiau, a čia tokiai laviai. Kad aš žinau, tai toj puniai buvo prikimšta daug gyvulių, ir klien nesispalė, net tos karvės nesibadė nieko. Manigi jaunu, va, tata pasiniai dirba, nėra kadu, mama su Jane tenai audžia, atsivertė, tai aš šardavau tos gyvulius. O matau, čia jūs fotografijoje su tautiniais rūbais, ar jūs priklausėt kokiam tautiniu folkloro ansambliui, ar dainavot, ar šokot, va čia nuotraukai? Ne, nešokau, aš sakau, intėti, aš dainuot bijojau, kad nesumaišyti, ant vakarėlių neturėjau kada vaikščioti, iš pradžių su Jane dar buvom jau per mažas, kitam kaime nelabai buvo mada vaikščioti, o paskui, kad Jane sirgė 3 metus, tai irgi ne jauni šokius, o paskui pamirė metus vien, jau tai aš nelabai tą šoką vaikščiojau, tai mes niekur nepriklausom, tik tai buvau dainų šventė, kai šią darysę, nežinau, kokia tai šventė buvo dainuot, ar kur yra. Nu, baltas bliskutės, jodis vienu, kad mėsi. A čia šitas, va, tai buvo taip, kad pasi, nu, Lietuva gėsimo atsiverdžio, kaip čia tas buvo. Nu, jį dabar tautinių rūbų nebuvo. Jį dabar moteris, mes turėjom tų, kaip sakyti, bainčiai vėlių, kaip nešiuoti. Nu, jį dabar manėm, kad tautinis rūbais. Nu, tai kas dabar aus? Nu, tai liūniaus. Nu, tada tai aš pradėjau tos siūlus, jau buvom pirkti siūlai, nu, pradėjau aš tos tautinius rūbus ir nešam pas vėliavas. O tautinius rūbus jūs pamokė kas austi, ar jūs pati viską suderinot spalvas ir fasoną kokį ten, nu, ktina, sijoną? Tai, čia ant keturinyčių, čia nekoksai buvo, buvo toks kunigas gėlių žinien, nu, dabar jis išnekos, mes važiavom su jom, čiobiškai net laiduosi jau, čiobiškai buvo tautinis apsirengęs moteris jau nešatas vėliavas. Aš važiuoju, sako kunigas, sako, jų mūsų moteris labai nori tautinių rūbų. A tas kunigas atsivežė jau tokius padėlėtus iš Vilnia. Nežinau, nežinau, kokio, kad ant Samir, kodėl nežinau. Tada tos jomus paėmėm nabijuo, žiūrštus tos. Na ir tada man tos, kur mokėjo surašytos raštus parašė. Ir aš tada vėliau susinekėtės, kad tą jų neaustum. Ir tada aš audiau. Tai jūs ir audėt ne tik divanus, bet ir tautinius rūbus dar audėt. O kas pasiūdavo tautinius rūbus, kai jūs išausdavot? Kas pasiūdavai? Taip. Buvo to jaunytė. Tai jūsų sesuo čia? Sesuo. Čia jūsų vyresnė ir jaunesnė sesuo? Ana jauniausia. Ana jauniausia, aš dabar skaityti vyriausia, Lenė buvo pati vyriausia. A tai kiek metų skirtumas tarp jūsų? Tai kai buvo, kaip sakydavo, sapa nereda 2 metai teis vaikai. 2 metai vaikas buvo. Tai va dabar 5 vaikai, bet tai dabar kiek jau metų, kad ten 2 metai. Vienė, a, tai 2 metais jaunesnė? Nu, ne, ten daug jaunesnė, ne jauniausia, tadgi buvo Janė. A tai 10 metų kažkur tai skirti? Tad, nu, tada Lietukas, Antukas ir Vanytė iš jaunesnėse. Na tai jau aš šito Vanytė, tai jau aš vystiau. Ir būdavo jis kabo lopšystas, kaip vadina, katas pakabintas. Na tai mama dirba, tai reikia kuriantai, ką tai, jie tiek kitų vaikų supti. A tas vaikas reikia, tik tu masima, tai ką pradėdavo stankyti, tai na, tai tai jim valgyta, tai katas daužasi. Ir vaikui, kaip vaikų apsunka, tokia paklūdė, nu, kaip vadinam anksčiau, kad nebūtų šalta, grinčiasgi šaltas buvo. Nu. Mama pečia, kuriana reikia gyvuliai, ta tokus nedirba, nu, tai vis tiek darba buvo. Nu. O jūsų tėvelis kalviai dirbdamas ką kaldavo? Gal kaldinėdavo visokius kryžius, nekaldavo ten tokius raštuotus ar kapam tvorelės? Kryžius aš neimenu, kad jis kaltų, tik tai važiavį padarėm, čia maistas, kas tai važiavį tu apkausti, tai tokius va gražus paukščiukus buvo padaręs, apsaliukas buvo, tai kalkos gyvėki painė. Nu tai jisai dirbdavo tokius, nežinau, kad jis kaldavo, nu aš ir jie jau kalbėm padėti, man reikėjo dumplės samdumti, tada tokis va, buvo grįžimas, dabar taip visokintais, jau ranką man reikėjo sukti. Na tai žinau, kad tata indegina tų raudanai geležį, paskui dėda ant kavaldas, su man vieną kartą liepė to mautą, aš to mautą nepakėlau. Žinau, kad buvai kampė anglių, pirktųjų, naninių, tada toks lodelės buvo vandenė, jo smėlė, tai nežinau, kokia tai tata ingila tų geležį, tai paskui mes per daug vartį, kad mes tai smėlį užpilę, ar paskui tokius nesudegė.